Visų pirma, reikia transformuoti vadovą, arba jis pats turi save transformuoti. Nes viskas prasideda tik nuo vadovo. Galima prisamdyti begalę konsultantų, galima važinėti į seminarus ir visą kitą žiūrėti, bet jeigu tu praktikui nieko nedarai ir nebandai šito įgyvendintų žinių įgautų praktiškai, bus labai sunku ir neįmanoma. Taip pat, jeigu tai bus tik tais pavieniai entuziastai, bet nebus sisteminio mąstymo, įsitraukimo visų pirma aukščiausio lygio vadovų. Ir jeigu ir galimybė patys į jį įtraukti, tada tikrai bus sėkmės istorija. Mano manimu, turi viskas prasidėti nuo viršaus, suvokimas, begalinis palaikymas ir tikėjimas žmonėmis.